Šiandien pas mus svečiuose nacionalistinį bairą apie save nestokojantis Tomas Rinkevič. Labas. Hello, sveiks. Hello. Kaip tailandietiškai pasisveikinti? Savadikap. Savadikap, jo, dar pamenu. Ką tik grįžai iš Tailando? Visas atsilupęs, lupinėjęs, man prikelsi labai daug nemalonumų. Tai, nu bet nieko, kažkaip pasidarysim, išgyvensim su tuo. Tai dabar tatuiruotė tavo, kas čia yra, ką tu čia darysi? Šiaudelis ir kažkas iš koko? Ne, čia jo, čia gal galima ir dviprasmiškai supras, bet šiaudelis įdėtas į kokos. Noriu kažką vat, iš Tailando. Aišku, gal geriausiai būtų Tailander darytis, bet manau, čia irgi labai gera proga. Turbūt taip ir suėjo žvaigždės, ne, kad vat, grįždamas iš karto čia pastevent šito stalo, kėdės ir bus labai geras prisiminimas. Bus motyvacija grįžti atgal. Fantastika. Kaip Tailandas? Papasako. Nu, man asmeniškai šį kelionę paliko didžiausią įspūdį kol kas, nes kiek teko keliauti pagrindą, tai buvo Vakarų Europą. Ten Rodo sala, arba ten Kipras, arba Graikija, arba ten ta pati Vokietija, ar ten daug maž arčiau toliau. Tai kažkaip grįžti po tų kelionių, supranti, kad buvo faina ir po biškį grįžti prie darbų. O va čia toks labai stiprus ar melancholiškas jausmas, kad nu, labai didelį įtaką padarė ir gamta, ir kraštovaizdžiai, ir pagrindė žmonės. Tai vat, norėtųsi labai grįžti ir ilgesniam laikotarpiui. Ir kartais gal pradedi suprast gal tos žmonės, kurie sugeba kažkurį laikotarpį gyvent kitoj šalyje ir, sakykim, pusmečiui va ten ir pusmečiui grįžti į Lietuvą. Kaip pas mus prasideda tas gražus pavasaris, vasara. Tada jau nori sugrįžti. Jo, jo. Nu tada ir žmonės labiau išsišiepia, linksmesni, vis tiek ta saulė daro didelį įtaką, manau, negu dabar visi suraukia tos veidus vaikšto, paslėpia tos kaklus triukėse ir panašiai. Visi šiai dienai vaikšto susiraukia, suraukia, o tu atsilupęs? Aš labiau gal krintantis į tą duobę, nes, sakau, labai nesu iš pozityviausių žmonių, labai... Ta prasme? Nu, žinant save, nelabai moku džiaugtis dalykais arba labai trumpą laiką, kad, sakykim, ten kažkas įvyksta ir aš toks, o, gerai. Ir viskas, ir grįžti į savo įprastą būseną. Tai vat po Tailando bijau, kad galiu pakristi ilgesniam laikotarpį, kai būna tas, nu, sakykime, depresijos. Nenoriu čia savo pas kažkokias statyti diagnozes ir panašiai, bet pagal tos vidinius jausmus, kaip jaučiuosi, tai norėtųsi greičiau išsivaduoti net iš to, arba kažkaip tai surast, apkraus save darbais, kad apie tai negalvot, arba greičiau grįžti ten, tai vat, tokie dalykai. Bet čia visą laiką toks paradoksas yra. Aš lygiai, aš, pavyzdžiui, būnu emociškai pavargęs ir noriu atostogų, laukiu atostogų, išvyksto į atostogas, faina atostogas, viską. Bet grįžti ir suvoki, kad grįžai dar labiau pavargęs. Gal ne kiek pavargęs, gal kiek užsikrovęs, o ten buvo laisvė, savaitė laiko, ar ten dvi nieko neveikiai, ten keliavai, viską, žinai, ten... O dabar vėl grįžai ir iš karto ta banga parkių visokių, ten kasdienių reikalų, ten sutvarkyti, kas nesutvarkyta, kažkai ten mokesčiai, eiti darbą, ten kažką padaryti, žinai. Man tas, man pats blogiausias laikas atostogų yra tas pirmą savaitę grįžti ir į save, žinai. Tai vat aš noriu, kad ir būtų ne ilgiau negu tą savaitę, nes bijau, sakau, kad gerai pasakė apie būtent tą laisvę. Ir galimai čia, sakau, esu gal toj dar kelionės euforijai ir sunku grįžti ant tos žemės lietuviškos. Gal pasigestų tos Vilenskos, gal labiau, ne, jokauj. Tas nepasigestų knygose, paskaitau ir jau gerą apie tai, kas ten buvo anksčiau, kai buvo tie pavadinimai ir klostis visą tą istoriją. Bet ne, būtent ta laisvė, kad turbūt pamiršti atostogaudamas visus pilnai rūpesčius, supranti, net jeigu kažkas įvyktų čia, tu daug pakeis negali ir nežinau, nuo kaip prabundi ir kai nemiegot, paprasčiausiai mėgaujas, kas ten vyksta, negalvodamas apie nieką. Tai, o, pavyzdžiui, vat, pasirašytum prie tokių nepatogumų, kaip, pavyzdžiui, piligrimų kelias?
Žinai, ten eina tos 800 km, nes vis tiek faina, ten vis tiek šilta, gera, ten eini kažkur, sutinki naujų žmonių per mėgį, ten irgi tie, ten eina piligrimų kelią žmonės ne tie, kurie yra užsidepresavę, ar ten užsikrovę, ar nelaimingi kažkokie. Nu, priklausomai nuo vietos turbūt, jeigu kur, sakykime, jeigu... Nu, ten Ispanija. Ai, čia vyksta Ispanija? Taip. Ai, nu tai gal eičiau, jeigu duotų normalų maistą, jeigu, sakykime, nereikėtų ten mišti kybirą, aš nežinau, kaip jie... Ne, tai taip ir reikėtų, čia visą tą esmė. Ai, reikėtų? Ne, nu taip, aš nesu didelio komforto žmogus, bet, sakykime, nu čia tu turbūt turėtum biški ekstrovertas, kai galit ten keturiesi aplinkui tą vieną kybirą stovint, myžant vieną kybirą. Neteko kryžmai? Nemėgėjęs. Aš dėl to man, sakykime, net jeigu ateinu kažkur vat, į viešą tualetą ir jeigu nėra senelio tarp pisuarų, man jau nemalonu. Taip, nors kažkiek turi būti tos... Nežinau, čia mano tas pusė kvadratinio metro, čia mano lytinis organas, aš jį žiūriu, aš darau vis, nu, noriu padaryti gamtinius dalykus ir varyti atgal. Bet tai aš jaučiu prie šviesos, net nesi pasipysęs. Ne, nu, sakykime, kaip prie šviesos aš užsimerkt galiu, man čia nėra jokių ribų. Aš pas reguliuoju, kada man matyti, kada man matyti. Sakai, žinai, ten tavo ta... Gerai, nice. O keliauja, ne? Čia žiūrėk, tokis iš tavo klausimėlis, iš tavo... Tokio. Kur apsipirkinėjai, Lietuvoje ar suvalkose? Lietuvoje. Per sudėtinga. Nėra taip, kad ten viskas yra taip gražu ir pigu, kaip gal daugelis mano. Aišku, yra tų gal pigesnių visokiausių vietų, bet kad specialiai kažką važiuot. Žinau, kad buvo yra ta banga, kai ten daugelis lietuvių varė į tuos pačius suvalkus, ten mėsos gaminių apsipirkt, dar ko nors. Iš paskutinių tokių gal pas mamą reikėjo remontą padaryti, varėm gal ir biškį sutaupėm, arba taip norim galvot, kad sutaupėm, kad ten tualetą nupirkom, plytelės, klijus, va tokius dalykus. Ar sutaupėm, aš nežinau, bet nu, jeigu važiuoji, tai tiki, kad sutaupiai. Taip, okei. Propaguoja intensyvų sportą, tautinius šokius, iš kur toks talentas? Ai, ne, aš jų nelabai propaguoju, čia nelabai koks talentas didelis, čia tėvų noras. Aš realiai vaikystėj buvo ta juk banga visokiausia breakdance. Ir va tas mane žavėjo. Nu, kaip tave gali nežavėti, kad šoks bičas gali suktis ant galvos, ant grindų keletą minučių, sakykime, arba ten užmes kojas virš galvos ar ant rankų ten šokinėti. Ir prašiau tėvų, kad mane atiduotų į kokį breakdance būrelį. Jie mane išklausė ir išsintė tautinį šokio ansamblį. Jo, tai va taip pat labiau jie... Nes mama buvo mėgėja, mes nuo pat vaikystės va, turiu brolį bendraamžį. Pradėjom nuo sportinių šokio. Ką reiškia bendraamžį? Mano, jis dvynys, 10 minučių vyresnis. Jo, bet mes nepanašus. Wow, mes... geras, turi brolį dvynį? Jo, turiu vyresnį 10 metų brolį, o kitą 10 minučių brolį. Tai vat mes trys, bet jau visi suaugę. Tai vat pradėjom su jo sportinius šokius lankyti. Vėliau pradėjom mokyklos būrelį lankyti ten tų tautinių šokių. Ir vėliau atidavė į tokį pagrindinį lenkų ansamblį pavadinimu Vilija. Ir ten šokau 8 metus. Sakė, nuo vaikystės pusę gyvenimo beveik šokau. Išsivadavau iš šokių, tik išvarydamas studijuoti į Lenkiją, į Varšuvą. Ai, tai studijavai Lenkijoje. Okay. O tai ir viskas ir daugiau nebebuvo kažkokio tokio noro šokti, ar tau čia tokį randą paliko, kad tipo, kad ir kas tau dabar pasiūlytų eiti, kad ir pavyzdžiui tavo antro pusė sakytų, davai einam pasimokinti latinos kokius šokius. Tu pasirašytum ar jūs sakytum, fuck it, pizė, pati šokti? Labiau norėčiau ne, bet jeigu labai jį norėtų, tai kažkur juk reikia nusileisti. Blema, aš nežinau, man kai porelis eina šokt, tai atrodo gal viskas okei su tuo, bet kartais, kai praeinu, sakykim, Vilniaus gatvėm ir būna prie pakrantės, prie upės, juk vyksta tos latina ar dar kažką. Aš vyksta panežyri. Va, ir, pavyzdžiui, man įdomu, ar ten vis dėl to porelis, ar svetimi žmonės. Oi, ne, svetimi žmonės. Ne, bet, blet, aš tai būčiau, jeigu aš turėčiau porą ir nei, nu, aš būčiau prieš, nes ten, nu, tu, aš praeidamas jaučiu sekso įtampą ir kvapą. Nu, ten juk trinasi klinais vienas į kitą, užpakaliais, nu, negali būt, kad jie paprasčiausiai ateina, sveikas Petrai, pašoka 2 valandas ir sako, Petrai, po savaitės pasimatys. Ir po to... Nu, aš nemanau, yra juk tas vis tiek šokis, suduoda kažkokią tai, vat,
kažkokia tai įtampa, vaiba, jausmus. Sekso kvapą. Aš galvoju, nu, ypač latina, kai jie ten, sakau, jau klinais per tą, per tos visus, nežinau. Žodžiu, ten atrodo, kaip žaistum twisterį. Kažkiek jo, kažkiek, bet iš karto, kad reikia liestis klinais. Twisterį tu gali, nežinau, vienas nuo kito būt biški toliau, priklausomai kaip ten tos spalvos pakris, o čia tai ne. Tai žodžiu, esi toks biški prie pavidumą. Nenorėtum, kad tavo draugė eitų su kažkokiu biču mokintis latiną. Jeigu labai, pavidumas tas yra, bet tikiuosi, kad sveikas. Nėra taip, kad ten tikrinu telefo, arba kur nuėjo, kur parėjo. Yra gal tas gal sveikas toks, nu, ta prasme, pavydas. Turbūt, kiek žinau, turi žmoną, ne? Taip. Ir, pavyzdžiui, jeigu žmona kažkur išeina sutik su draugiam, nu, pavyzdžiui, kada maniškiai išeina, kur nors sakau, prašyk, kada grįši, arba, pavyzdžiui, keisi lokaciją. Nu, jeigu kažkas atsitiks, žinotum, kur tuos galus ieškot. O šiaip tai, ne, nėra to kažkokios kontrolės. Pas mane atrodo, kad santykiuose turi būti pasitikėjimas ir viskas iki pirmo paslydimo. Jeigu paslysti, tai va ten jau galima, aš galvoju, ryšti. Jau arba santykius, nu, pagrindinės santykius, arba ryšti į rankas prie radiatoriaus, arba kažką pasirinkti vieną iš tų dviejų. Prie radiatorius. Gal kur, aš nežinau kur, pagrindu filmuose matau, kad ryšia prie radiatorius. O religingas tu? Nelabai. Nelabai, nors visą vaikystę irgi mama temdavo mus į... Tai vat aš dėl to ir klausiu. Jo, temdavo, pagrindę, vat, buvau VIP lankytojas Aušros vartų bažnyčiai. Labiau ten, nežinau, pasinerdavo į savo kažkokį fantazijas per tas mišes. Ta prasme, pamenu, kai va, žmogus voro salėje lakstydavo per lubas, per sieną šokinėdavo, bet kad kažką iš ten pasiimt tokio dvasiško, nelabai. Manau, čia viskas priklauso, nuo kas tau dėsto šitą visą dalyką ir kaip tave nori įtikint ir kad tu suprastum apie visą tikėjimą. Man tai iš tų, kaip va, paminėjai žmogų vorą, man pats per visą gyvenimą iš visų žmogaus voro filmų, variacijų, kokių ten bebuvo, Pats įsimintiniausias yra tai Vanilla Kill a Bug, kai iš virtuvės mikrobangę nupizdina. Jo, jo, nu, bet pasisakau, Spider-Man'e, kur mano mikrobangė? Nu, jis turi skirtingą prieimą prie savo to meno, kas yra, nu, tikrai gerai. O kaip prasidėjo čia tavo visi šitie rilsai? Kažkiek norisi perteikti savo gal vizijų, po to supranti, kad... tam, kad kažkiek kiltų ir tai visą, nu, ir followeriai, ir kad tave atpažįstų, reikia kažką kelt, daryt. Realiai tai viskas daroma, nes mano toks vienas iš galutinių tikslų norėtųsi pagrindę gyventi iš komedijos ir daryt solo pasirodymus, bet tam, kad daryt, turi parduot bilietus, turi tave kažkiek atpažint galimai, sakykime, vat, kad yra, tarkim, N komikų, kurios pažįsta iš skirtingų dalykų ne tik iš komedijos. Sakykim, Viktoras daro su Safu muzikinius gabalus, tai kažkas gal jos labiau atpažįsta, kai va tokios ale muzikos atlikėjas ir irgi ateina, pavyzdžiui, pas Viktorą, ne tik žinantį iš komedijos. Iš kitų gal projektų faina, kai pasikviečia irgi kažkur padalyvavo, va, kaip raustai buvo mėla malonu, nes būna, sakykim, žmonės, kai kurie va, iš open mic'o atpažįsta, kai kurie gal pirmą kartą raustus pamatė, tai raust battle'ai. Iš kitų projektų, tai va taip po biškį, kaupi, apsirinka tų žmonių ir tikėsi, kad ateis tavęs pasiklausyti gyvai, ką pagrindę darai, nu, ta prasme, komediją. Jeigu tai galim pavadinti, kažkas gal pasakys, kad šudo gabalas irgi gal bus teisus, tai skonį draugų nėra. Taip, skonį draugų neturi. Supratau. Dabar biški pasiknysės po archyvus. Radau, kad aktorystė užsiminėjai jau maždaug nuo 2013-2014 metų. Tai jau tikrai. Kas ten radai? Ir jūs pamatysite tos video, jie bus įkelti. Tikrai juos panaudosim šitam reikaliukui visam.
climb a tree. The air was full of blossom breeze. Sleeping how this tasty smell. Tai gerai, tai čia papasakai, kas ten per projektą, kas ten per šaldytuvą. Eik tu, nasi, mėlė. Va čia tai aš nesitikėjau. Papasakai, jo, apie tą šaldytuvą, apie baraką šaldytuvą. Į prakaitus, jo, kročiščia, taip, dabar prisiminus krinžas. O tada buvo... Išvarėjau tas studijas, išvarė daug tokių tutaišų kaip aš, teko su visais susipažinti ir buvo dvi tokios labai meniškos ten sielos, dvi panos. Ir kažką nusprendėm daryti. Darėm tai, kad kadangi ta lenkų kalba, mes supratom, yra sunkesnė negu mums atrodo, nes mes lenkai, nu, ta prasme, aš tutaišas lenkas, galvojau, kad mano lenkų kalba bus tokia pat kaip lenkė. Atvarydamas ten aš supratau, kad nu, man žiauriai sunku. Kitas dialektas, žymiai greičiau kalba, naudoja tos žodžius, kuriuos aš vis nežinau, ką reiškia. Ir kadangi buvo paprasčiau, nes kieme buvo daug rusakalbių, laisvai kalbu rusų kalba, jos kalba rusų, rusų internetas platus ir pradėjau rusiškai daryti visą projektą. Ir šiaip biški gal teiktos, tipo, esmė beros buvo, kiek pamenu, perteikti studentišką gyvenimą. Bet dabar, kai prisimenu, sakau, pizdės, blėt, man jau pažastis šlapės, vat, prisimindamas, kiaušai šunta, tikiuosi net voks, dabar šis kuldarai čia šitą tatu, bet... Yra buvo ir blogiau, žinau. Jo, bet, nu, krinžas. Prisiminant krinžas, daug nežinau, net nelabai, kad galiu išsiplėst, tikiuosi daug nedėsi to dalyko. Man yra vienas, man yra toks, blėt, draugelis, kuris, nu, kiek čia metų va praėjo, virš 10 daugiau. Jo, daugiau. Ir jis man kiekvieną kartą matant, kažką užmeta apie tą projektą. Jis atrodo, blėt, persikė mane, kad pasakyt šitą dalyką. Aš skautu jau raminkį, skautu vienintelis, blėt, žmogus ant šitos baltos žemės. Nerasistiškai baltos, gerai, skirtingus spalvų žemės. Šitos nuodėmingos žemės, kuris man primena šitą nesąmonę. Tai ne, tai dabar aš priminiau tą istoriją, nes teko tikrai giliai pasiknyst, paieškot. Tai vis tiek, tai parodai gal tą apsikabinimą. Palauk, kuo dėl, su ranka? Su rankelė. Jo, gerai, buvo tada tokia vizija komedijos tuo metu. Dabar turbūt taip nedaryčiau, manau, nes... Ir ten buvo žoskas krinžas, nes aš pamenu, buvo jau kadrų, kur, pavyzdžiui, mes parkelį filmavom. Yeah. Ir ten vienas iš pagrindinių parkų prie barakų buvo ir žmonių pilna, ir dėmesį į tave, nu vis tiek žmonės juk... Dabar ten, mažiau kreipia dėmesį, žinai? Dabar mažiau, o tuo metu dar daugiau, nes kai mato kamerą, vyksta kažką filmavimą, pas mane ištušuotas delnas veidu, nu tai tipo kaip nepažiūrėsi, ir aš buvo žiauriai sunku filmuoti tokį dalyką. Bet sakau, buvo tas motoriukas, tai mane pušindavo tos abi dvi banos, kurios kartu darė tą projektą ir be jų tikrai jo nebūtų, nes apsiemusios buvo ten pagrindinės dalykas, tai filmavimų, nes turėjo kameras, jos baros fotografiją studijavo, tai dėl to reikalingos buvo tos kameros jom ir montavo visus videkus. Tai be jų tikrai nedarytume tų nesąmonių. Bet gal, nežinau, dar daužo krinžas, bet dar po 10 metų gal toksai, nu, blėt, buvo fain. Bet dabar tai... Jo, nes aš kai kalbėjau su vat kolega Žilvinu, tai jisai ten sakė, yra išjungęs užbaninęs ten tuos savo video, tipo, kad niekas nematytų, neatsirktų iš archyvų, bet, žinai, toks sako, gal į kontribį reikėtų įmest, kad noris, kad kažkam parodyti. Negalvoji, kad negalvoju, reikėtų parodyti ne, pasaulį? Aš suprantu, kad Žilvinas biškiai išvalgesnis negu aš. Tai aš tai išvalgė, manau, kad jūs žiūrovai mėly būtinai nuėkit paieškoti Tomašo. Aš užblokuosiu viską. Ne tavo kanalas, seniai, ne tavo kanalas. O ten ne mano kanalas net? Blemba, manau, kad nežinau. Nu, bet... Blemba, reikia surast kontaktus tų panų. Kad... O tu nebebendrauji viskas? Labai retai. Viena turbūt kažkur užsienį, kita dirba vietiniai lenkų televizijoje yra turbūt TV Polionė čia Vilniuj. Bet ir tai galiu klysti. Bet šiaip ne, nu taip pat prasme, kaip ir iš mokyklos vaikų visi turi vizijas, čia mes draugai iki gyvenimo pabaigos, išlieka vienas antras, su kuriuo bendrauju. Taip pat ir studijų laikų. Nors... Bet yra kažkas išlikęs, su kuo bendrauju?
iš klasioko gal vienas antras, iš studijų laikų irgi vienas antras. Nu ten, pas mus buvo problema, kad mes išvarėm, tipo, nemažai tų tai išvaro ten studijuot, nes tas studijas apmoka Lenkų vyriausybė, nu tipo, mums tai buvo halėva. Taip. Plius tai yra pabėgimas nuo tėvų tais laikais, atrodo, kad wow, naujas kitas gyvenimas. Aš realiai varydamas ten įsivaizdavau, kad ten bus lygiai taip pat kaip American Pie. Nu, tipo, tūsai, gėrimas, alkoholis ir panašiai, o pasirodė, kad ne. Tai buvo didžiausias depresijos laikotarpis man turbūt pirmi metai, nes tu nieko nepažįsti. Įstojau aš studijuoti teisę, kas ten parašyta, aš vapšie nesuprasdavau, ką nuo manęs reikalauja. Jo, ir pirmą kartą gyvenimą skaitydamas tas knygas, aš galvoju, nu, aš, blėti, aš nesuprantu, kas parašyta. Ir reikėjo kaip eilėrašti prieš egzą atmintinai mokintis tų visokiausių definicijų, kad išlaikyti egzaminą. Vėliau buvo paprasčiau, nes biškį, nu, ta prasme, tas Lenkijos gyvenimas tave pasiglemžė, tavo žodynas praplatėja ir būna lengviau. Ir buvo lengviau, bet pirmi metai tai labai tragiški. Tikrai norėjau grįžti atgal į Vilnių, bet bijojau, kad, nu, ta prasme, bus kaip pralaimėtojas. Tėvai pasakys, o, pralaimėjo kad mūsų sūnus. Kad nebaigė mokslą. Nu, ta prasme, jo. Baigiai, taip? Ne. Gal šudinai padariau, nes išlaikiau visus egzaminus, man reikėjo tik parašyti, nu, arba jau nupirkt tą magistro darbą, ir aš patingėjau ir rašyti, parašyti. Negadink jaunimo. Negadinsiu jaunimo, sakysiu kaip iš savo pusės, aš čia tikrai neagituoju kažką ten pirkt, nes, ta prasme, patys darot, patys suprant, kad tas žinios išliks jum galvoj, o negu taip, kad kažką nupirk, praeit. Nu, bet aš supratau, kad čia ne mano yra pašaukimas. Aš pradėjau domėtis, kaip atrodo ta teisė darbe. Supratau, kad tai ne man ir dėl to nesigailiu. Nemanau, kad aš dabar va sėdėčiau ir sakyčiau, jo, baigiau ir sėdėčiau šalia, čia būtų magistro diplomas. Taip. Ir kažkas pakeistų. Taip. Tai gerai, tai teisė. Aha. O sakyt, nebaigi. O tai grįžęs, ką tu darėjai? Aš buvau suradęs jau ten darbą. Dirbau automobilio aukcione vienam didžiausiu ir kadangi tas direktorius biškį užsikrūšo ieškot tokių tipo lenkų, kurie moka lietuvių kalbą, nes mes dirbam Lietuvos rinkai. Aha. Tai atidarė va čia mums ofisą ir mes turėjom galimybę grįžti čia ir dirbti čia tą patį darbą. Okay, o grįžtant prie studijų, va, o kaip tada buvo ta... Kaip tau sekėsi tavo studentų gyvenimas? Nes aš, pavyzdžiui, praskrolinau tavo Facebooką, žinok, iki pat galo. Ir aš mačiau, kad ten ir toks padainuot lietuviškų dainų, ten su hebrytės, ofkūtės, pakrytės, mėgai, ten viską video. Čia gal mokyklos atlaikais buvo. Jo, po to, ir ten toks ir šieną pasmačiu, tai zilą kroviai, ko tik nedarei, ten viską, šo tradu pasnaip. Kaimo irgi blogai pasimė. Labai gerą šikšlėdėžę. Tai tada pabėgęs į Lenkiją, vat koks buvo tavo kaip studento bendrabutį gyvenimas, kada nereikėjo mokintis, vat ką jūs veikėt, kaip leidzdavot laiką? Ai, tai šudinai, aš sakau, aš daug multikultūrinis barakas, supranti, kad turi dalint kamurkį ant trijų žmonių, pas visus tris skirtingos nuomonės, nuolat pykstatės, nuolat smirda blėt koinėm, nuolat, sakykime, yra tie, kurie nesuprasdavo, ten būna rūkančių kambaryje, kur sakai, išeik jau kolidorių rūkyt, blėt jam, tipo, v padlų du žingsnius paėti iki durų ir susidegti. Nu, ten buvo, sakau, buvo pas mane jau... Mano fiasko didžiausias, tai aš ėjau žais krepšinį ir dviejų minučių bėgė, iššokdamas dėl kamalio, kritau ant čiurnos ir man vos neplyšo raiščiai. Ir mane tada nuvežė į vietinę ligoninę, man uždėjo ne langėtę, o gipsą kreivai. Ir aš kada, ir prasidėjo sesijos, pirma sesija, kur aš nieko nesuprantu, aš kaip debilas su tais ramentais per sniegą, per šalčius iki univero, krisdavo ant karto ant to sniego, daidavau iki kabineto, laikas jau baigėsi, bučiuodavau duris ir grįždavau atgal į baraką. Ir man tas viskas akumuliavosi, kur sakau, aš norėjau grįžti atgal. Mintis visokiausias, kur tu guli dvi savaitės, aš pamenu, žiūrėdavau į lubas, nieko nenorėdavau, nei praustis, nei valgyti, nei ką. Ir po biškį vėliau kažkaip išsivadavau iš tos situacijos. Aišku, ir padėjo ten turbūt ir tie draugeliai vietiniai, kur... Bet sunku. Pirmus metus, pamenu, lolą žaidžiau visą laiką prie kompo. Aš taip išmokau greitai rūkyti, kol loading screenas eidavo. Išbėgdavau prie lango į kolidorių,
turbūt sučiupdavau cigaretę per 3 dūmus, grįždavau atgal ir vėl prie kompo. Tai pirmi metai buvo nekokie, sakau, kepti koldūnai, keptas dešrelis, kiaušiniai. Dievų maistas? Oi, labai, labai, jo, ir supistas skrandis. Tai prisimenu nelabai, sakau, jeigu turėčiau, vat yra, juk žmonės, kurie sako, kad studijų laikotarpis jiems ten magija visokiausia, ten naujos pažintys, ten meilės, dar kažką. Aš mokyklos laikus žymiai geriau prisimenu ir šilčiau negu studijos laikotarpis. Man kas tik patiko, kad aš išvarydamas ten kažkaip supratau, ko aš daugmaž noriu, susiklosto tavo kažkoks, ta prasme, gyvenimas, kad tu turi atsikelti, kad tavim nieks nepasirūpins. Čia visada būdavo šalia tėvai, kurie būdavo ir sumuštinį paduodavo, ir kavą paruošdavo prieš mokyklą, ir tas, ir tokias panašias situacijas, ten aš supratau, kad turi pats išsiskalbti, pats paruošti maistą, pats apsipirkti, pats kažką ten perskaityti, kad išlaikyti egzaminus, nu, tampi savarankiškas. Tai vat čia labiausias gal turbūt mano toks vidinis pasiekimas dėl tos Lenkijos. Kada grįžai? Kokie čia metai buvo, kada grįžai iš Lenkijos, iš studijų? Praeitais turbūt, jau ne praeitais. Praeitą amžiai. Blemba, gal kai man buvo kokie 2-5, tai čia prieš 6-7 metus. Čia nėra labai daug, nes aš 6 metų Lietuvoje gyvenu. Tai gerai, mes kažkur tai su tavim prasilenkėm, matai, kad aš grįždavau iš Lenkijos, gal... Bet aš važiavau per Lenkiją. Matai, gal tam pačiam autobusį sėdėjo, ar tu sumašino. Tai aš bagažinė pasistupėjau. Bet aš gal paskui tą patį autobusą. O tai gerai, o tai grįžęs tada ką veikiai? Nuo ko čia pradėjai, nes vis tiek, kiek metų ten buvo į Lenkiją, kiek studijų? 5 metų. 5 metų, čia irgi gyvenimo gabalas. Dabar gaunasi 6 tavo gyvenimo dabar. Turbūt jo. Turbūt, nu tai va. Nu, pas mane aš dabar manai, aš tu tik pataikauju, nes aš su matematika prastai man buvo. Pasakytum 10, turbūt jo, turbūt 10. Nu, aš tau biškį pagelbėjau. Jo, tai tas 6, nežinau, dirbau, draugai, santykiai. Tai viskas, toliau savarankiškas gyvenimas. Bet dabar šiuo metu, sakai, nedirbė, ne? Šiuo metu ne. Ne, šiuo metu ne. Planuoju kažkaip, jau metus planuoju gyventi iš komedijos. Sunkiai sekas. Tai metai laiko ir nedirbi dabar? Tarkim. Matau. Aš realiai, aš juk nepaskutau, pas mane juk namie aš pasidinęs mažą banzajų. Aha. Ir pas mane pinigai skrenta ten nelapais. Aš susirinku tos zlotus, jo, bet lenkiškas banzajas, tai biškiai, žinai, dėl to sunku pagėjo. Ten toks labai daug lapelių būna. Jo, aš skinu tos zlotus ir po to priklausomai nuo koks yra kursas, einu į banką, keičiu ir viskas. Po to atsibundu ir bandau grįžti į realybę. Bet... O čia tas banzajas čia toks biškiai kibernetinė kripto kom vadinasi? Ne, medis toks japoniškas. Ne, ta prasme, turiu gyvenu iš pagrindę iš santaupų. Nes... O tai gerai, o paskutinis darbas tavo tada koks buvo? Dirbau įmonę vardintą, ne? Nu tiesiog, apskritai, ką veikiai? Visą gyvenimą galima sakyti pardavimų vadybininkas. Tai va toks čia, man visada toks buvo darbas, kur, nu, ta prasme, vat, nei ten, kad turi turėti kažkius įgūdžius, aišku, bet... Labiau ekstraverto darbas. Man kas nepatikdavo labiausiai, kad tu turi nuolat būtent telefoną skambinti klientams, kurie gal neturi laiko su tavim kalbėti. Tu turi kažkokias jam nesąmonės tas ausis bert, kad nu, sakau, supratau, kad ne man. Visur sąlygos, paskutiniai įmoniai, vapščiai buvo pasakiškos sąlygos dėl to darbo. Gera įmonė, geras kolektyvas, bet sakau, vat, man nepatiko. Jutau, kad čia ne man. Ir va, dėl to nusprendžiau išeiti ir bandyt su tokiais pat atitrūkusiais, kaip Žilinas Kerbelis, Saulius Andrukonis ir visa kita šaika, labiau vat, iš pajokavimų kažką. Yeah. Ta prasme, man tai sunku, aišku, nevadinu tai menu, man gal biškai per stiprus žodis, kad komedija yra menas, bet čia asmeniškai man. Bet viena iš tokių atšakų, kur, nežinau, man atrodė nuo vaikystės, kad gyvenimo tikslas ir svajonė yra daryti tai, kas tau patinka, ir iš to dar uždirb, tai čia iš vis pasako. Man net turbūt antrailis eitų ten, sakykime, ten šeima, dar kažkas, bet va čia būtų pagrindas, kad tu darytum, kas patinka ir dar tai neštų. Paminėjai dabar biškį savo kolegą Žiliną, aš žiūriu tave, klausausi, man biškį taip vaikys degina, vizą nuo tavo plikės, gal galėtum Žilinai biškį pagelbėti, kad man
Ne. A, šitą juodą, aš jau pripratęs, realiai. Čia jūs nenustebsis mane. Bet mulė, tas tau tinka. Blema, man, aš tau pasakysiu, turiu ne vieną peruką, aš ir brunetas visai neblogas, ir blondinas. Jo? Aš turėčiau paklausą. Kokia mėgstamiausia tavo plaukų spalva? Šviesus. Sakyčiau, labiau patinka šviesus negu tams. O draugė pas tave? Šviesa plaukė. Jo. Va, pažiūrėk, tai čia toks... Draugė šviesa plaukė. Gal ir panašiai tave dar. Jo, tik kad su plaukais. Lygiai tokia pat barzda, bet kad su plaukais. Mano standartai nėra dideli. Fantastika. Ok, geras, įdomu, įdomu, įdomu. Taip, bet, sakai, pardavimuose visą gyvenimą dirbai. Tai dabar, tai realiai nieks nepasikeitė. Tu vis dar dirbi su pardavimus, bandai parduoti savo komediją. Tik kad tai nebandau. Vat, aš kažkaip, sakau, gyvenu kažkokį tai iliuziją ir pasakoju fantazijai, kur tikiuosi ateis tas žmogus, paklos man tą raudoną kilimą. Ne, jokau, žinau, kad kažkas priklauso, iš prigimties esu tinginys. Ir super, kad, sakau, sutinku tokius žmonės, kur, sakykim, ten Žilvinas arba kiti komedijos atstovai, kur gali kažką patart, pasakyt, kur geriau, kur su ko susitiek, kontaktus duot. Blemba riebus biškis, bet labai man, sakau. Bet atsigavo akis. Jo, jo, žinau, man net... Blemba, bet grįž dabar nežinau, ar norėčiau. Kasas juk ta galva visada, jis turi to šampūną spirk. Man tai realiai, sakau, aš galiu spjaut ant delno, pasitept galvą ir viskas lygiai tas pats efektas. Tai va. Žinė, dabar, va, irgi dabar įdomus tas klausimas iškyla. Sakai, va, Žilvinas padeda patarimų kažkokį duoda teisingai. Va, Ne, tai aš suprantu, bet man gyvenant Panevėžy, man netinka susidur daug su žmonėm, tokiais, kurie užsiema komediją, stand-upina, ten rilsus daro kažkokius. Aš ten žinau, pažįstu kažką, bet nu, nėra taip, kad su jais palaikytume ryšį ir bendrautume. Tai vat, man įdomu jūsų tą bendruomenį, vis tiek jūs esat kažkoks tai ratas. Ar čia normalu, ar čia visi jūs gelbėjat, viens kitam padedat, ištiesiat ranką, susitinkat, patarimus duodat, ar čia vat, kiek yra tos grupelės, tie rateliai, man nereikia, kad tu įvardintum būtent tų žmonių, žinai, čia nepalieskim nei vieno asmeniškai, bet ar yra susigrupavusios tos grupelės, čia vat, tokie komikai, čia anie nesidalin savo kažkokiam patirtim, nu, tipo. Paskui bendrai aš galvoju, kad visi dalinasi tom patirtim, nes, pavyzdžiui, kada ir kamerą paskolindavo, jau kažką nufilmuot ir kontaktais dalindavosi, bet jeigu at iš bendravimo, sakykim, aš galvoju, tas pas lygiai kaip darbe, kaip ofiso darbe, yra tas grupė, kur tu labiau su kažkuriais bendrauji ir mažiau su kitais bendrauji, bet čia aš nematau nieko blogo. Su patarimais aš nepamenu, kad kažkas, pavyzdžiui, atsisakytų arba pasakytų ne, arba kažkaip ten nueitų nuo atsakymo. Šiaip visi dalinasi patirtim, stengiasi padėti vienas kitam, bet vėliau kažkaip natūraliai gal išsigrynina tas bendravimas su kai kuriais labiau bendrauju, su kai kuriais mažiau, bet sakau, man tai čia yra normalu, nes prisimindamas visus savo net praeitus darbus, irgi, sakykime, yra 5-6 žmonės, su kuriais labiau bendrauju, nes susvaibinat, o su kitais, nu, sunkiau, nes jie ten, nežinau, labiau valdė tą anglų kalbą ir aš su jais negaliu, ten neturiu komprendę bendro dalykų. Komprendę bendro. Man, žinai, toks irgi tas klausimas dėl to iškyla. Nes mano antras filmavimas, jeigu neklystu, su Omantu buvo. Ir kažką aš ten blemba, dėl mikrafų kažką parašiau, žinai, dėl tų mikrafų, dėl kameros. Ir jis toks bičas man rašo, tu čia aš galėjau savo atsinėti. Ai, kad mes važiuojam išsinuomai ten kažkur Kaune, kad važiuojam pasimti kameras, važiuojam pasimti mikrafų. Ir jis toks, nei jis manęs matęs, kada nors, nei pažįsta, nei aš ten kažkur matytas, žinai. Ir toks, vat, iš karto sako, tai ko tu nesakai, galėjai mano, žinai, pasiskolinti ten ar kamerą, ar mikrafus, ir aš toks galvoju, čia visi jie tokie draugiški, ar kaip, nu, žinai, tai man matės toks įdomu buvo. Aš nežinau, dėl visų pasakas, bet, aišku, tikrai gera savybė. Bet ta prasme, kad čia... O dabar tu, pavyzdžiui, vat, kai kalbi ir žiūri mane akis, kai aš su peruku nejauti, tokia įtampa kažkai yra tarp mūsų, kažkaip, žinai, kai būna filmukose, ta prabėga tokia kibirkštis. Ne. Man tai gal net biškai patinka tokį brūkštį, žinai, jo. Tokie vis tiek duoda savo žavesio, ne, tos, kaip tu sakėjai, aš biškai sekso kvapas.
Jis grįžt. Pas mane, aš grįžkį po lygos, nejaučiu tų kvapų, bet jeigu sakai, aš su tavimi tikrai... Tai va. Sutink. Ir pabaigai. Dabar... Vat tu dirbi, stengiasi, darai tuos reelsus, visokius, viską, kaip ir tikrai nemaža dalis žmonių šiai dienai ir dar atsiranda naujų visokių, tai vat ką tu pasakytum, ką palinkėtum naujiem pradedantiesiam reelsų kūrėjam ir kontento kažkokį tiek? Kokį... Gal bendrai ką ir pas nepriklausomai nuo... Ar tai komedija, ne komedija, darykit tai, kas patinka, nes realiai, jeigu jūs, pavyzdžiui, darot kažkokį darbą, net gerai apmokama, bet šudinai jaučiatės, kad ne, nu, darykit tai, kas patinka, aš galvoju, nepriklausomai, ką ten sako tėvai, draugai ir panašiai. Aišku, jeigu tai nu, yra riba, neperžengiat baudžiamojo kodekso ribas, tai va to nedarykit ten dėje, net jeigu labai norit, čia pasirinkit kitą hobį, tai va to nedarykit. Jo, o šiaip gyvenam vieną kartą, aš galvoju, aš nelabai tikiu reinkarnacijom, nelabai tikiu ten, kad yra rojus pragaras. Galvoju, va, turim vieną galimybę ir naudokimės pilnai. Nes ateis tas momentas, kai gal va, sėdėsim, va, taip pat tavim, žinai, tose kėdėse, kur gali, blėt, va, taip daryti. Ir, jo. Su perukais du bičiai taip darysim. Su perukais, jo, va, taip darysim. Yeah. Svarbiausia, kad ne viens ant kito, galim, va, šalia. Priešais ant skirtingų kėdžių ir kad gailėsimės gal, kad kažko nepadarė. Supratau. Tai ką, viskas, baigiam tetruotę, fantastiškas kokusas. Oi, ačiū labai. Ačiū labai. Faina, geras tai, kokandas. Bučiuosimės iš kamerą? Ne, gal ačiū. Ai, ne, drama, tikėjausi. Oi.